žodžiai, aišku, norėčiau pasidžiaugti, kad susidomėjote mūsų universitetu ir universiteto siūlomomis programomis. Tai yra iš tiesų toks pakankamai, aš įsivaizduoju, jums prisimenu ir savo laiką, kada rinkausi kur studijuoti, tai yra pakankamai sudėtingas dalykas ir iš tiesų jūs turite išsirinkti tai, kas jums patiks, kas jūs tenkins ir kad, ką gyvenime galėsit panaudoti. Jeigu jums nesvetima inžinerinė, pakraipa technologijos mokslai, matematika, ar tikslėje mokslai, tuomet jūs tikrai į teisingą pusę žiūrėt, kad jums nereikėtų kankintis atėjo studijuoti ir panašiai, kad jūs tiesiog paimtumėte tai, kas jūs džiugina ir iš to ne tik džiaugsmingai pradėsime studijas, bet vėliau dar ir iš, už tai gautumėt pinigus, save išlaikydamėt ir tai būtų nenauta praleisti metų. Tai yra iš tiesų labai svarbu. Ir kaip sakoma, žmonių svajonės yra beribės, o poreikiai šitie, o ištekliai yra riboti. Iš tiesų taip ir yra. Tai jeigu mes esam savo vietoje, mes darom tai, ką mes galim daryti, mes tiesiog galim galbūt daugiau pinigų išdirbti, mūsų gyvenimas gali būti kokybiškesnis ir nesikankinti darbą. Tai štai šiek tiek dvipalo, dabar grįšiu prie projektavimo, tai ką mes čia universitete sumokam ir ką, aš šiek tiek nukrypsiu, daugelis dėstytojų čia dirbančių, bent jau statybos fakultete, yra ne tik teoretikai, bet ir praktikai. Daug yra pastatų projektuojama, statinių projektuojama, tai tikrai ne vienas Vilniuje statinys, Kaune, kažkur kitur Lietuvoje, ne tik Lietuvoje yra suprojektuojamas mūsų kolegų arba mūsų universiteto baigusių žmonių. Tai yra tokia pakankamai sunki specialybė ir bet dar vienas toks geras dalykas, kad jie yra pakankamai tarptautiniai. Jeigu jūs įgysit žinias čia, jūs tas žinias puikiai pritaikysit kažkur kitose valstybėse. Visiškai nėra jokios problemos, baigus VGTU inžinierijos studijas, tarkim, jeigu šiandien konkrečiai apie statybos fakultetą, apie savo praktiką, tarkim, aš irgi darbuosiu tiesiogiai projektavimo srityje, pakankamai dažnai gaunam užklausimų net ir iš užsienio, kad reikia darbuotojų, tiesiog darbuotojų projektuotojų. Tai, pavyzdžiui, praeitą savaitę du užklausimus tokius. Tai iš tiesų nėra tos problemos įsidarbinti. Čia neruošiami bedarbiai, čia ruošiami tiesiog žmonės, kurie galės toliau išeiti ir kelt kvalifikaciją ir už tai dirbti pinigus. Ir, aišku, įgis kvalifikaciją, ta kvalifikacija galės naudoti pagal paskirtį. Universitete nesugalvosiu, kad yra plačios galimybės dalį studijų praleisti kitose šalyse. Tai yra, jūs tas žinias čia įgyjat, tas žinias papildot svetur, galbūt paįvairinat, grįžat, tai yra šiek tiek ir kultūrinis gyvenimas ir profesinis gyvenimas. Na, gerai, atgal prie paskaitos. Ir štai, mūsų pagrindinės konstrukcijos yra mūras, medis, gelžbetonis, metalas, gruntai. Gruntai irgi yra statybinė medžiaga, nes jau remiam pamatus, kartais gruntai yra per silpnėmis, jos reikia stiprinti. Tai vėl yra statybinė medžiaga. Yra kitos konstrukcijos, visokia pripučiami, kaip matėte, teniso kortai, kažkoks plasmasinės konstrukcijos ir panašiai. Tai yra projektavimas daugiau tokių konstrukcijų išbandant, atliekant tyrimus, o štai viršuje esančios penkios pozicijos yra visiškai pagal projektavimo normas, projektavimo dėsnis, mechanika ir visą tai mes universitete mokomės ir realiam gyvenime tai projektuojame. Tai va, projektavimas susideda iki tų skaičiavimų, iki kompiuterinių projektavimo dalyvių kalnais, aš noriu pasakyti, iš ko jis susideda. Tai va, iš esminių sprendinių priėmimo, skaičiavimų ir brėžinių atlikimų. Tai štai yra trys tokie pagrindiniai punktai. Tai esminių priėmimas yra, jis nėra ilgas procesas, bet tai yra, kartais gali būti ilgas. Bet jeigu daugmaž standartinis statinys, tai jis yra priklausomą patirties, nuo projektuotojo patirties, nuo tų tokių jau aiškių dalykų, fundamentalių, galbūt pradedančiam, gal tai ir nėra labai aiškių, bet tarkim, statytumėte prekybos centrą ir koks būtų pirmas klausimas, iš ko statyti, kokios medžiagos naudojamos, nes galiausiai galutiniam rezultate galima taip, jūs būsit užsakovas ir jūsų draugas užsakovas. Jūs statysit bet kaip, jūsų draugas pasamdys projektuotojus, patyrusius
ir statys taip, kaip, nu, kaip reikėtų statyti. Galiausiai gausis taip, kad jūs pastatysite tos pačios paskirties statinį, o jūsų draugas irgi pastatys ir jūsų draugas pastatys gerokai pigiau. O statyba tai yra brangus malonumas, yra labai dideli pinigai ir iš tiesų klaidos yra brangiai kainuojančios. Taigi, esminiai statinius pirdinėti yra labai svarbus dalykas ir tai yra patirtis žinios, tai yra tiesiog kainą vertinimas ir visą kitą. Tai yra ne tik, kad konstrukcija, bet tai yra ir visokie kiti esminiai statiniai reikalavimai. Taip pat mes turim atsižvelgti ir į komfortą ir visus kitokius dalykus. Ir antras dalykas yra skaičiavimas. Tai jau kaip priimtas konstrukcinis sprendinys, kaip matot fone, kažkoks prekybos centras. Tai yra Alytuje esantis prekybos centras. Gelžbetoninės kolonos, plieninės konstrukcijos stovo ir skaičiavimo. Taigi reikia mums atlikti, kad ta kolona būtų ne per didelė, bet ir ne per maža, kad santaros būtų, kad jos nelimtų, kad jos atlaikytų tą atkarpą, kur reikia. Jeigu bus visą tai per didelį skersvį parinkti, bus kažkur tai nuvažiuoti į šoną, tai tiesiog tas pastatas kainuos daug daugiau negu jis turėtų kainuoti ir projektuotojų tai nenudžiugins, užsakau ypač irgi. Tai to irgi yra tikslus skaičiavimas, projektavimas yra tikslus dalykas, tai nėra bet kaip tai yra. Tai yra dėsniai, tai yra normos ir mes atliekam viską pagal tam tikras taisyklės, aišku, yra erdvės filosofijai, žinių pritaikymui, kitiems sprendiniam priimti, bet iš esmės tai yra labai atsakingas dalykas. Ir štai yra trečiasis etapas, tai brėžinių atlikimas. Mes dabar įsivaizduojam, aš prisimenu, įstojau į vakarų, mane gazdino brėžimo toks žodis buvo. Dabar mes tokio žodžio net nenaudojam iš tiesų. Net realiam projektavimui, nu nėra tokio dalyko kaip brėžimo. Mes naudom modeliavimas. Mes darom ne tai, kad paėmėm ant lapų kažką tai paaišom, braižom, dar kur to nėra, jau seniai, nu kaip seniai. Galbūt yra kažkokį muzgiką papaišyti, bet iš esmės mes viską darom 3D erdvėje, tai yra modeliuojam ir iš to vėliau generuojam brėžinius ir papildom reikiamą informaciją. Tai yra trys etapai, vienas etapas trumpas, bet labai atsakingas, antras etapas labai atsakingas, bet ilgesnis, galbūt užimantis, nu, 20%, galbūt 10% viso projektavimo laiko. O štai čia yra didžioji dalis valandų, didžioji dalis pastangų brėžinių atlikimas ir viso to kaip pasakyti, pateikimas statybinėm organizacijom, užsakovam, statytojom. Tai yra štai čia. Ir kas gaunasi? Turim tuos tris etapus ir gyvenimas juda taip, kad nestovi niekas vietoje. Viskas greičiau. Ir projektuotojai irgi nėra kitoje erdvėje. Mes turim viską daryti greičiau, kad uždirbti, tarkim, nu, aš šiaip galbūt per daug apie pinigus, bet iš tiesų viskas atsiremia į tą dalyką, nes niekas pas jūs neužsakinės projektų, niekam jūs neprojektuosit, jeigu jūs darysite, tarkim, dvigubai ilgiau negu jūsų kolegų. Reiškia, jūsų įkainis bus dvigubai didesnis, niekas pas jūs neužsakinės. Tai va, štai kompiuterinės technologijos, kompiuterinės programos, ypač šitą dalyką, nu, nekalba apie šitą. Antrą etapą skaičiavimas, be abejo, be kompiuterio čia jau sudėtinga būtų labai, nes sistemos vėliau pamatysim pakankamai būna sudėtingos. O štai trečiasis etapas yra labai daug laiko sutaupo ir sumažina klaidų tikimybę, nes klaidos iš tiesų yra gali brangiai atsirūpti, nes tarkim atveš, nežinau, perdangos ploštą, tai perdangos ploštas bus pusmetrių per trumpą, ne? Tai dar kažkur 100 plokščių pračiuoti. Nu ką, nusipirksim patys, ne? Tai štai yra kompiuteriniai tie, ta mūsų tema su kompiuteriniu projektavimu susijęs, kompiuteriniai tie procesai, jie greitai didina ir mažina klaidos tikimybę. Taigi pradėsiu aš nuo tokio dalyko, aš tai yra pagrindinė mūsų projektavimo įranga, čia kur greitai viską darom, aišku, čia tai būdavo prieš 20 metų. Tai ar to nėra. Ir tai tiesiog nuo ko prasidėjo. Gal prasidėjo nuo rankos ir kitokį įrankį, bet čia jau tobulėsni. Bet jau irgi apie tai esam užmiršę. Dabar mes tiesiog atliekam skaičiavimus. Yra daug begalį specializuotų programų, pritaikytų vieniem atvejam, kitiem atvejam, trečiem atvejam. Tarkim, čia yra vienas prekybos centras modelis, skaičiavimo modelis. Mes
nėra taip, kad į kompiuterį kažkokią programą kažką sukraunam ir kažką gaunam ir valiau. Taip nėra. Mes turim mąstyti, kiekvienam žingsnį mąstyti. Tai inžinieris, jis turi galvoti, kodėl ką daro, nes negalvojant, nieko gero nesigaus. Tai va, štai čia yra tokia erdvė, subraižėm, sumodeliavom, galima sakyti, 3D erdvė, uždėjom apkrovas, sniegą, vėją, nuolatinės apkrovas, uždėjom žmonių apkrovas, uždėjom ten visokių kitokių įrangos apkrovas ir parinkom ir tiesiog parinkinėjom elementus. Tarkim yra taip, štai, pjūvis, vienas pjūvis, čia uždėjom vėją, pasižiūrėjom, deformacijos. Mes galim tų deformacijų, pastatas negali bet kiek slinktis iš šono. Mes galim išvesti visokius duomenis, poslinkius, skaitinės ir desno kokio, kur taip. Bet tai yra, iš ties tai yra pakankamai vaizdu, galima įsitikinti. Sumodeliuojam, uždedam apkrovas, kurvų derinius sudarom ir pasižiūrim, ar ta konstrukcija atitinka logiką, kaip jinai deformuojasi, ar nepadarėm kažkokios tai klaidos, kažkokios sisteminės klaidos. Tarkim, čia sniegas galėtų būti, ne? Tai yra ant viršos užkartos sniegas, kaip konstrukcija deformuojasi, sniegas ir deformacija. Čia, aišku, pagal mastelį tiek deformuotis negali, nes tada tikrai visi žmonės iš čia pabėgtų, ne? Ir jokio džiaugsmo ten nebūtų sugrįžti niekam. Bet tai yra tiesiog mes galim surasti deformacijas, jėgas, kiekviename elemente, tarkime, kolonoje, pusantros viršutinė, jos tarpatinė, ar bet kuriam elemente. Ir mes turim pagal tų skaičiavimo rezultatus suprojektuoti tokią konstrukciją, kad jį atlaikytų, būtų patikima, tarnautų jai skirtą laiką ir tuo pačiu nepereikvotume medžiagų. Tarkim, koloną. Šitą koloną turi laikyti. Ne? Tarkoje. Bet gal ją padarykime 2 metrai, 2 metrai, jį tikrai laikysime, bet tik kainuos irgi daug daugiau ir čia vietos nebūtų šalia atsistėti. Tai tokia yra ir taip ir taip, iš dviejų pusių ir projektuoti yra spaudžiami, bet taip yra, negalima ir projektuoti ir taip yra tam tikros taisyklės. Aš čia eilinis modelis, ir čia gal šiek tiek neuromatas, bet raudona spalva, tai yra pats pastatas, kaip jisai nusėda nuo vertikalių apštumų. Čia yra toks bendras pastato modelis, kaip pastatas yra skaičiuojamas visi elementai, parinkimi poslinkiai, visokiai įlinkiai, jėgos elementus ir panašiai. O tai čia yra, tarkim, šitas kvadratukas, kursų raudonas savo pažymėtas. Tai čia aš tiesiog išrinkau elementų patikrinimas pagal tam tikrus dėsnius priskirtos taisyklės, tai yra dar giliau, kas po to slypi, bet iš esmės parašyta, tarkim, štai šitas elementas, jau išnaudojamas tik 23%. Tarkim, šitas 69%, bet jis gerai. Nėra, jeigu būtų 101%, reiškia, tas elementas nelaiko. Mes jį turim didinti, peržiūrėti ir panašiai. Tai va, tiesiog kažkas panašaus, iš esmės visos skaičiavimo, projektavimo programos, tai dar vienokio ir kitokio, kaip pasakyti, čia ne lietuviškas žodis interfeiso turi, ne, bet iš esmės dar tą patį, algoritmai tie patys, tik tai vaizdas ekrane vienas skirtis, ten mygtukas vienas kitas kitur būt, bet esmė yra ta pati. Štai čia yra dar jau kitas uždavinys, yra grindys. Atrodo, grindys, kas čia grindys, ne, yra atėjant į prekybos centrą, kažkokį sandėlį ir grindys. Nu, ką čia, betonas papiltas, ne, bet betonas turi būti suarmuotas, jis turi neplyšinėti, neskeldyti, jis neturi nusėsti, neturi turėti, kaip būna, turbūt ne viena rasa būja, kad einat per gatvę ir užkliūnant už asfaltą, ne, nes jis būna toks. Ne, tai jeigu kur nors sandėlėjus eterė tave ir užkliūtumėt, įsivaizduoti, jeigu važiuotų elektrokeltuvai, kurie iškelia į 10 metrų aukštį krovinį, tai jie būtų pasvirę iškelti ir apvirsto. Ne? Tai yra net tokiom konstrukcijom kaip grindys, yra, nu, aišku, yra, kurie žmonės specializuojasi jų skaičiavimą, čia aš dariau šitą skaičiavimą, bet tai yra iš tiesų priklauso ir kad koks gruntas glūdi slūkso po tą ploščią, koks gruntas sutankinimo koeficientas yra. Begalį rodiklių, nuo kurių priklauso skaičiavimo rezultatai ar matūros kiekį ir plokštės ar panašiai. Tai va, tarkim, čia toks, kaip ir apie vieną pasitarimą aš prisimenu tą plokštę ar malonės, būna baldus pasitarimas, kai tokiam objektui ir sako, o, sako, tu dailininkas,
nes aš tiesiog pirmuoju. Tai va čia yra, čia yra posmenkiai, tai yra plošas posmenkiai, o čia yra tiesiog armavimo, galbūt. Vėlgi, vaizdas gali skirtis vienoje programoje, kitoje programoje, bet pat kiek skaičiau visą pastatą, tai galim šios atskirą plošį ir kažkokio panašių būdų skaičiau. Štai čia yra jau stovičio daugiabučio gyvenimo namo. Mirnau redaktorius yra toks skaičiavimo programos vizualizacija, galima sakyti skaičiavimo programą, taip pat išpaka, tai yra, kas yra sudėta, lyg ir atrodo, taip neblogai, bet skaičiavimo programą jis atrodo štai tokį miškas linijų, miškas tinklelių, nes tai yra tiesiog tokio projektuotojo, kasdienybė, jeigu turi modeliuoti, žiūrėti kaip pastatas, na, tiesiog savo mažą pastatą pastatyti tam tikros programos erdvėje ir tada žiūrėti, kaip tas pastatas elgiasi, kur kokios jėgos ir parinkinėti elementus pagal tas jėgas, pagal poslinkus ir panašiai. Projektavimas. Ir tokį pastatą projektuoti rankomis, nu, tai būtų turbūt, aišku, galima paprastinti, idealizuoti, bet tie skaičiavimai nebūtų tokie tikslus. Kompiuterinis metodas, tai yra kur kas tiksliau ir grįžčiau nelyginamai, grįžčiau, žinot, laikas tai yra, jis yra labai svarbus šiais laikais jūs gyvenime. Nors į kabinukę nenorėtumėt laukti, ne, tarkim, makaroną visą dieną, ne, jis norėtumėt, kad 10 minučių, 15 minučių net jau jūs gautumėt, tai čia irgi, kas sugalvoja statyti, jie nenori 3 metus laukti, jūs skaičiuosit, jie nori rytoj statyti, tai va, tokia realybė yra, tai programos, tas kompiuterinis yra neišvengiamas dalykas projektuotojo kasdienybė. Ir ten yra projektavimas, o čia galbūt toks labiau mokslinis, analitinis dalykas. Yra, kuomet kažkokios tai vietos elgsena yra neaiški, galbūt aš nelabai aišku pagal projektavimo normas, kaip yra, nelabai man aišku, galbūt, ką ten man skaičiuoja, aš noriu giliau įsitikinti. Bet tiesiog aš galiu, irgi yra mūsų universitetas įsitikinti pakankamai tų programų, tai yra vadinamos baigtinių elementų metodų veikiančios programos ir mes tiesiog galime, štai čia yra mazgas, ir štai čia yra įtempi. Bet ir matosi, va čia skalėje aukšta. Viršutinė dalis ten, kur jau plienas teka kaip guma, o štai čia, va, žemiau, tiesiog plienas gauna tam tikrą jėgą. Va čia ir galiu pasižiūrėti, kuriuose vietose plienas teka. Arba štai kokios deformacijos ir panašiai. Aš galiu tą elgseną tiesiog jau labiau ne kaip projektuotas, bet kaip mokslininkas, kaip turėjęs tirti, ne, va, tą elementą ir kažkokias tai išvadas tau pasidaryti arba kažkokį mokslinį darbą, kas irgi neatsiejama nuo universiteto veiklos, tai yra ne tik pedagoginė veikla, tai yra ir mokslinė veikla, kad kažkas tai būtų kažkoks tai naujumas, kažkoks tai pritaikomumas realioje situacijoje lygiai. Štai, kolona, galbūt, ne, aš pat vienas iš pavyzdžių, tai yra sprogotinis tokios kolonos, galbūt jūs matėte pas mus prie to pagrindinio dvėje, prie tos didžiosios, trečiosios auditorijos yra sprogotinis kolonos, galbūt jos šiek tiek kitokas, bet tiesa, kad mes pagal vienas projektavimo normas vienai projektuojam, pagal kitas kitaip ir kažkur tai mums trūksta, ne, galbūt kažkas nesueina galvojame, tai tiesiog modeliuojam ir žiūrim iš tiesų, kaip ten iš tiesų viskas vyksta. Yra, yra toks labiau analitinis dar dalykas, kuomet neprojektuojam, bet daugiau gilinamės į tam tikrą problemą. Čia galėtų būti suskaičiavimas susiję dalykai. Štai čia yra modeliavimas, pats modeliavimas ir vėliau iš modelio brėžinių generavimas. Tai va, nėra tokio stebuklo, dar kol kas, apie perspektyvą šnekėsim, tai turbūt vis tiek turėtų būti programa, kur į vieną viskas kroja, skaičiuos, kažkaip tai ir brėžinius generuos ir panašiai. Dabar yra deklaruojama, kad tikrai tokio yra, kad čia ir braižo skaičiuoja, bet iš tiesų tai tokio nėra, bent jau tokio, kuriomis galėtum gerai naudotis ir nesitėkia. Tai va, su vienom programom skaičiuojam, su kitom braižo. Tai čia yra. Ir vienas objektas, ne, realus objektas. Nėra taip, kad, matot, pastatai kaip kūrimi,
yra sudaroma kažkokia tai architektūrinė vizija, technologinė vizija ir panašiai. Ir toliau, aišku, su konstruktoriaus pagalba, projektuotojo konstruktoriaus pagalba, parenkamas laikantysis karkasas tam pastatui. Karkasas ar kažkokia tai nekarkasinė tomų pastatui, sienos ar panašiai. Tai va, štai čia yra sudaromas erdvinis modelis ir mes pagal tą erdvinį modelį tiesiog darome savo konstruktyvą. Tai štai ką jūs matote, štai čia yra konstrukcinė schema, o štai čia yra tos konstrukcinės schemos tiesiog uždėtas architektūrinis modelis. Tai yra toks formatas ILC dabar populiarėjantis, galvoje tapsintis tikrai labai populiariu formatas. Tuomet mainomis informacija žodžiais, ne kažkaip, tiesiog erdvėje persiunčiam failus ir tiesiog vienas failas ant kito užsidarinėja ir tiesiog pažiūrima, tarkim, čia yra vienas, čia yra kitas ir tiesiog sutikslinama. Štai, tas pats viršuje esantį erdvė ir apačioje esantį erdvė, tai yra ta pati erdvė, o štai čia ir viršuje ir apačioje tas pats tik tai suskirtinti. Tarkim, čia yra architektūrinis vaizdas su konstruktyvu, o štai čia yra tik tai konstruktyvas. Tarkim, dedamas kolonas ir čia žiūrima, kur yra atitvaros. Galbūt kažkur tai durų reikia, kad durys nebūtų per konstrukcinę koloną, kad nestovėtų durys ant tos kolonos. Taip pat tokios klaidos iš tiesų erdvėje jos geriau pastebimos, nebūna tokių didelių klaidų. Aišku, klaidų visą laiką pasitaiko, neklysta tas, kas nedirba, bet tikimybė sumažinti klaidas yra didelė. Tai pats darbas yra efektyvesnis. Tiesiog erdvėje modeliuoja, žiūri, kaip praktiškai po pastatą, kažką pataisai, kažką nepataisai. Nereikia to tokio didelio dalyko kaip erdvinis įsivaizdavimas. Aišku, jis niekada nekenkia ir jis tikrai yra gerai, bet kaip ir šiuo metu turbūt tiem žmonėm, kurie galbūt sunkiau įsivaizduoja erdvėje, nėra tokios labai didelės būtinybės, nes tos programos, tos erdvinės programos, kaip ir to poreikio ir neturi, kad labai gerai sėdėmės įsivaizduoti. Na, štai čia yra ir konstrukcinė mazgai galima taip padaryti, galima kažkaip skaidriau padaryti, kad matytume, tarkim, kur kokie strypai, armatūrai, lytinės detalės, ar viršus yra pačiu yra tas pats. Tai yra tiesiog vaizdas ir visą kitą. Ir mes tiesiog kuriame dvie savo pastatą, statome iš pagaliukų, iš plokštelių, iš kažkokių mazgų, iš visų. Statom ir paskui galiausiai pastatom, turim visą pastatą ir generuojam brėžinius, va štai toks formatas. Aš tiesiog iškirpau iš brėžinio, kad štampulės įmatytų, kad vienas arčiau kito būtų. Tai yra liuks. Įsivaizduot, va tokį dalyką braižyti, sužiūrėti geometriją, skylės, kad atitiktų erdvė ir panašiai, tai būtų pakankamai sudėtinga daug darbo. Ir čia yra automatiškai visas tas reikalas generuojamas ir yra žiniaraštis. Jis pakankamai tikslus. Ir žiniaraštį jau kas per pašytie dalykai, jie labai svarbu, kad jie būtų tikslus, nes klaidus čia yra, iš tiesų, gali būti skaudžius. Tai va, tiesiog ir visi, ir santvarų, kolonų, visokie brėžiniai gali būti kažkokiu tokiu būdu generuojami, na, šiek tiek galbūt reikia patvarkyti, bet iš esmės mes turim tokį gerą rezultatą, kuris visiškai aiškus ir be klaidų sveikiausia. Jeigu neiškus, tai bent ir be klaidų. Kažkokio matvencija, jeigu trūksta, jį galima uždėti, bet neišmestą elementą ir kitą. O štai čia mano praeitas savaitgalio darbas. Tiesiog į tokį objektą projektuojame realybėje ir reikėjo statytojo pageidavimu pasverti, ar jam apsimoka čia turėti kolonas ir galbūt jis nori išmest kolonas ir turėti tokia sunkesnė stogo konstrukcija, o galbūt ne. Tai va, iš tiesų, tai yra pakankamai daug. Paimtume, skaičiuotume tūrį polių, prospektų, tai yra polius apjungiančių tarp viršbetonio elementų, viršbetonio kolonų tūrį. Reikėtų viską skaičiuoti. Čia tiesiog užžymė ir štai va. Visos kolonos iškrenta, bendras tūrį 113 kubinių metrų. Kubinių metrų įkainis žinomas. Galima sakyti, kiek atsisakius to kolonų sutaupama pinigų. Čia. Pamatai, tarkim, yra pamatas 35 skersmens diametro, tai yra, o štai yra tos tie vadinami, tie tokie kvadratiniai prospektai. Tai irgi žinom, kiek yra kubų, tai reiškia, kiek jam reikia minusuoti.
Bet taip pat reikia paskaičiuoti prieimą masę, kuri priaugo. Irgi labai paprastai, tai yra, ten buvo, nežinau, kaip man buvo 771 pozicija, va, štai čia yra. Virš šito viso ploto yra stogas, metalinis. Ir jo svoris, iš tų 700 pozicijų, nes viršom 130 tonų. Tai yra, įsivaizduojat, jeigu mes, gerai, šitas turi mes suskaičiuoti, nu gerai, taip prisėdės skaičiavimo šiandien, galbūt per 15 minučių, gal 10 minučių, dar 5 dar kartą patikrintumėte. Tai šitą turi mes skaičiuotume gal per pusdienį, nes 700 pozicijų, plokštelės visokios viskas. O čia truko tiesiog pažymėti, užgesinti ir ištraukti žiniaraštį. Tai yra 5 minučių darbas, ne 130 tonų. O jeigu tai būtų gerai pusė dienos, o jeigu tai būtų 10 kartų didesnis paveiktas, tai jūs visą savaitę vartumėte, tu tarpu kaip tinkamą bezlaikus kompiuterės programas, galima tai gauti per keletą minučių. Tai štai čia ta vieta, kada mes optimizuojam labai laiką ir yra neišvengiama. Jeigu mes norim kažką tai suprojektuot, gauti užsakymų ir būti konkurencingi, tai mes privalom įvaldyti tokius dalykus ir įdirbti erdvėje, o tos plokštuminius braižymus mes turim pamiršti. Ir tai yra tokia realybė, kad tai yra projektavimą. Štai čia, ir tarp kitų pastabos ir galima, be abejo, kažką tai prašyti laiške, ar ne, kad tas netinka, anas netinka toje vietoje, anai vietoje, bet yra tokios labai platokios programos, jos yra kaip ir nemokamos. Štai šitas, kur galima, erdvėje, tarkim, aš apibraukam šitą vietą ir čia parašiau pastabą, kur buvo Kęstutis. Šių stogų nereikia naikinti, ne? Tai tiesiog ir objektų pačių tą IFC modelį mūsų, gaila aš nesu sakomintiriu, bet tiesiog tai objektas stovi, paspaudinant tos pastabos, tas objektas atsisuka, atvažiuoja ta pati vieta, vat kas čia dabar prieš jūs, ir apibraukimas ir pastaba. Antra pastaba, trečia pastaba, dešimt pastabų. Nusinti kažkam, kažkas savo pastabos parašė atgal atsinti. Toks susirašinėjimas, bet jis yra toks jau nebe tuščias, o erdvėje pateikiamas rezultatas yra erdvėje pateikiamas ir visiškai aišku. Ir tarp kitko, tai yra labai suprantama, dabar projektuojant, tai yra labai suprantamas dalykas. Visi projektuotojai, projektuotojai, yra tikrai geri ir tai tokie pasakymai, kad galbūt projektuotojai ten nusiprojektavo, kažką tai padarė, panašiai tikrai nesame blogi už panašiai, ir su jais tenka bendradarbiauti pas mūsų universitete, paruošė žmonės ir paskui toliau dar kvalifikaciją kelia, tai yra iš tiesų aukšto lygio ir tikrai kažkur kitur, visur galima, viskas priklauso, aišku, nuo paties žmogaus, kuris studijuoja, kuris semėsi žinias, bet tai, ką pas mus galima įgyti, tai galima tikrai kokybiškai įgyti ir pilnai naudoti ir efektyviai atrodyti ir neprastai atrodyti. Štai, o ką projektuojame? Projektuoti mes galim bet ką iš tiesų. Visuomeninis pastatas, ne, tai yra didelis erdvės, ne, tai jau rankom nelabai paskaičiuosi, aišku, jį paskaičiuosi, mediniai pastatai visokie. Tarp kitko čia šitas, vat, mūsų katedros darbuotojų projektas. Tai, ką jūs ten matėte, tai yra viskas, aš ten esu didžiulai narės. Va, štai čia, mūsų katedros, čia, postas. Tai štai čia yra gyvenamieji pastatai, čia yra vėlgi, karkasiniai pastatai, visur reikia skaičiuoti, visur reikia tam tikrų žinių, kvalifikacijos ir panašiai. Tai yra pramoniniai pastatai, yra tokie metalo daugiau, tinkiniai tenai mato, tokie jau, kur vyksta kažkokia tai veikla, pramoniniai pastatai. Tiltai tai yra toks iš tiesų įspūdingas dalykas, ar ne, tiltai yra ne taip, kad tik tai pervažinti per upę, ar kažkokia tai balą, ar ne, bet tai tai galbūt atspindi ir šalių kultūrą ir panašiai. Bet, tai čia keletas tiltų, kurie man labai patiko. Tai yra iš tiesų rimtas inžinierijos terminys ir mes universitetai irgi yra specialiai studijų programa tiltų. Tos dalykus ir studijom bokštai, stiebai irgi yra sudėtingas, bet statinys, tai yra tam tikrų specialių žinių, tai yra ne mažo aukštis statinys, tai yra dinaminiai visokie efektai, visokios vibracijos ir panašiai, tai yra sudėtinga, bet
tai yra inžinierius uždavys ir sudėtingi uždaviniai yra įsprendžiami vėliau. Tai rezervuarai, turbūt talpyklos visokios, ar tai mazuto, ar tai kažkokio kūro, tai vandens talpyklos, nu ne vandens, gal vandens ne tokios laikomi, bet iš tiesų, kad nors mažiai kinaktų, ar nors įgauti, tai matyti kažką panašaus tokį dalyką. Užtvankus ir visokiai kitokios paskirties statiniai, tarkim, kai važiuojama jau pasibaigė, tai toks man labai malonus dalykas, tai yra tie keltuvai. Tai reiškia, kad važiuoja slidinėti, kad jūs gerai. Nu, ir yra dar vienas istorininkas. Tai va, ta nuotrauka tokia, man pačiam patiko jinai. Nes iš tiesų atrodo, iš akmenų pastatytas senovės Graikijos statinys. Ir pasirodo, yra žemės drebėjimai. Ne? Ir žemės drebėjimai, jie šitai veikia, horizontalia linkme. Ir kolonos, matot, nėra tos kolonos per daugelį amžių, ne? Viena dalis nuo kitos yra atsiskyrusios. Ir dabar tiesiog graikai laisvumo protesto metu jie ir tyrė tos dalykus, štai mokslo, tiesiog mokslas irgi ta linkme juda ne tik į priekį, bet jie atsigrįžė atgal, kodėl taip galima patobulinti ir panašiai. Iš tiesų, pakankamai daug bandymų ir visokio eksperimento atliekam su senovės. Tai parodą, galima sakyti. Ir ačiū iš dėmesį.